Sąmoningoms yra pats pirmasis žingsnis į savęs transformavimą iš kerminą į drugėlį. Tapk stebėtoju. Stebėk dabar, išeini į gamtą, ne, tarkim, ką pavyzdys, aš gamto, aš myliu gamtą, aš labai dažnai lankausi. Ir aš esu gamto, ne, ir dabar, tarkim, tu esi gamto. Žiūri mėdę, ne, o, mėdis. Viskas, kaip tu pasaka, mėdis. Medis. Tu jau nebestebėtojas, nes tu duodi nakleiką, tu duodi pavadinimą, tu duodi reikšmę. Pradėk matyti viską aplinkui, stebėti su nuliu nakleiku, visiškai nedėk absoliučiai nakleiku, ką dalykai tau reiškia. Pastebėk dalykus tiesiog, žiūrėk, kas vyksta. Šitai žmogus praėjo, aš visiškai nedėjau jokios nakleikas ant to. Pradėk stebėti. Pastebėk aplinką savo. Pastebėk, kas vyksta. Girdėk, pajus kas prieki, pajus kas už gal, pajus kas kairį, pajus kas dešiniai. Tikslas yra tau tapti stebėtojų sąmoningai. Tu eini, prisimenu, gerai, aš esu sąmoningas, gerai. Aš stebu tiesiog, aš žiūriu, aš būnu šiam momente, čia ir dabar, sąmoningai. Pasirink tapti stebėtojų sąmoningai ir tiesiog būk čia ir dabar, nedėdams nakleikų, ko tie dalykai reiškia, kokia spalva čia yra, kaip dangus atrodo, kaip kažkas šūkom kur nors gal, kaip kažkas kažką daro, kaip tiesiog niekam nedėk nakleikų ir jokių reikšmių. Tiesiog tapk stebėtojų. Kai tu pradėsi pastebėti, tiesiog esati aplink save ir savo informacinį lauką, tu pradėsi daugiau sąmoningai gyventi. Ir kai tu pradėsi daugiau sąmoningai gyventi, tu pradėsi pastebėti, kai tau iššokst limituojantys įsitikinimai arba baimę paremti įsitikinimai, kurių tu nepageidauji. Ir kai jie realių laikų iššokst, tu turi galimybę tada pastebėti ir pakeisti realių laikų. Tai yra pats pirmasis žingsnis pavertėjimo iš kerminą į drugėlį. Tai aš žinau, kad tu gali. Pradėk mylėti, pradėk dėkoti, pradėk stebėti, nedėdams jokių nakleikų niekam.